Ok, bet tai jūs man sakėt tokį dalyką, kad čia dėl tų galimybių paso. Nu tai... Čia yra politinis sprendimas ir jų kitą gal galėsim daugiau. Čia yra politinė priemonė spaudimo daryti, sukurti diskomfortą visų. Tai aš tą ir viešai galiu pasakyti. Ir jis savo tų tikslų galbūt ir nepasiekė, nu, bet čia iš desperacijos tas daroma dalinai. Taip, ir jisai lietuviai nelabai turbūt į tikslinę grupę tą didžiausią absoliučiai, veikia. Absoliučiai neveikia. Nes tie senukai, seniorai, tai nu ką jie... Gali neįti tuos kinus į klubus ir visur kitur. Taip. Penktadalis daugiau žmonių numirė, jums jau valdant šitą visą procesą. Tai labai įdomu, ar Akelaitis duoda savo duomenis, kaip jisai juos mato, ar kaip jisai juos supranta. Valdžiai jūs tas ar jisai duoda Marijampolės ligoninės duomenis? Ne. Tokių duomenų aš jums šiai dienai negaliu pasakyti, bet nebejotinai, kad jie yra. Nebejotinai, kad jie yra. Koks procentas šiuo metu iš hospitalizuotų pacientų yra COVID-19 sergantis pacientas? 1,5. Tai čia Kelaičio duomenis. Čia mano duomenis. Jūs turite o kitų? Iš kur jūsų duomenis? Ne, aš bet jūs turite sakau, kitų? Ne, tai, bet jos yra labai paprastas sužinoti. Bet jeigu jūs dėl 1,5 aukojat visus kitus ir jūs turite mirtingumą, kuris padidėjo ketvirtadaliu, tai kaip jūs, kokia čia politika yra? Ja, bet tai žinokit, aš jums dėl 1,5 procentų negaliu atsakyti. Bet klinikiniai tyrimai baigsis 23 metais. Taip irgi parašyta. Taip. Jo, šitie irgi parašyta. Kam reikėjo tų smulkių melų, jeigu jūs norit susitarti su žmonėm, kurių iš principo, kurie jūsų nerinko. Ta prasme, jūs ne jų valdžia. O tai kas yra pameluota? Kad vakcinos yra pakankamai ištirtos, kad jos būtų... Ne, ten parašyta, kad visos stadijos klinikinių tyrimų, visas trys stadijos. Trys stadijos praeitos. Taip, tos, kurios yra būtinos, kad jos būtų tinkamos masinėje vakcinacijoje. Kad mes toliau meluojam. Gerai. Ne, kad ne, jos galėtų būti taikomos. Nu, va, daktaras sako, yra, kad jos galėtų būti taikomos. Bet tai nesibaigė, ne? Ne. Ten tai, kai jie rašo patys, mes neneigiam. Stebėsena tolesnė vyksta, nes tai yra... Trečia stadija, ne, jie sako, trečia stadija vyksta... Fazė nesibaigė. Taip, fazė nesibaigė. Va, matot, žmogus moka pasakyti teisybę. Išmokykite jūs. Gerai, ką daro išskirtinio vyriausybės? Ar jūs laukiat, kad Briuselis jums išgelbės tos žmonės, kurie miršta dabar? Ne, tai o jūs įsivaizduojate, kad Lietuva yra pajėgi savarankiškai derėtis dėl kažkokio tai maisto masinio tiekimo. Taip, Lietuva, žinokit, yra nepriklausoma valstybė. Naujiena. Bet Europos vaisto agentūra daugiau net nepatvirtinus. Lietuva yra Europos sąjungos narė, aišku, yra Lietuva visų pirma yra nepriklausoma valstybė su savo interesais. Bederėtis dėl vaisto.